žvejojantis ir jiems priejaučiantis. Šiandien bus pirmas mano videoklipas apie plėšio žuvies žvejybą Nemune. Na, aišku, pagrindinė žuvis bus gaudoma lydeka, jeigu pasiseks. Na, tai jeigu pagausim kitą, bus gerai ir kitas plėšio žuvys. Nesvarbu, kas skimba, svarbiausia, kad kitų. Šiandien žuvausime su guminukais, lengvu spiningėliu, pajaus maksimalų malonumą. Taigi, į žvejybą. Ką tik mačiau ten šalia rasto, čia pora nedidelių išėjimų. Kažkas tai nedidelio vaiko mailiuką, tad sumušiau sidėti Aglija firmos mepsiuką, raudonus su juodu lapeliu. Atsiprašau už kokybę. Mėginsime sugauti ešerį. Ar šapalą. Žiūrėsim, kas bus. Nedidelis, bet vis tik plėšrūnas. Kaip ir visi kiti, mažiai keliauja į laisvę. Na štai dar vienas, šiek tiek didesnis. Štai kokį gražuolį Nemuno ežerai. Negaišiname jo, leidžiame atgal.
terminas gražuolis paėmė. Šiandien, kaip matau, yra ešerių diena, nelydekaičių. Lydekaitėms dar per anksti, bet mums už tą dar per vėl sugauti kažką. Manau, šiandienos misija įvykdyta. Ne pati didžiausia, bent vešistas, geriau negu nieko. Taigi, šiandien žūklėje pagavome ešerių, porą salačiukų ir porą lydekaičių. Prašau. Dėkui žiūrėjimą. Nepykit dėl kokybės, dėl mano šniokios, kaip sakoma, pirmas blynas visada prisvilęs. Dėkui, kad žiūrit, nežino jų uodegos, viso geriausio.